Labos nakties jau galima turbūt sakyti, todėl kad jau mes artėjom prie vidurnakčių. Ir šia, dabar lankomės visuomeninio rinkimų komiteto už pasitikėjimą, atsakomybę į sėkmę štabe ir kalbame su jo lyderiu Arūnu Vaidotu. Arūnai, pasakykit, kaip rezultatai pirmi, ar jūs tenkina, netenkina? Tai rezultatai visi, kurie bus turi tokie tenkins. Šią minutį negaliu konkrečiai sakyti, kokie jie yra, nes įdomus. Ir iš tų apylinkių dar ne visų turime rezultatus, bet sąlyginai sakykime taip, kad rezultatai įdomus. Tendencija tenkina jūs, ar ne ten? Tendencija, sakysim taip. Jūs, aišku, svajojate patekti antrąją turą. Ar turite dar šansų jūsų manimu patekti? Jau sakyti, gal nelabai panašu šitus rezultatus, pirminius, kuriuos mes turime. Kas, kokie netikėtumai jums asmeniškai bus? Kokie netikėtumai? Koks kandidatas jūsų manimu gauna daugiau balsų, negu jūs planavote? Toks kaip ir visas, kas sakytis. Nedabai su Bukiuška, gal būdamas valdžioje neįgis, ką darė, gal žmonėm reikia, kad valdžioje niekas nieko nedarys. Tada, kai nedaro, tai neįklysta nieko ir tada gauna balsą. O kaip vertinate savo komiteto rekomendacijų tarybą? Komitetų turbūt, aš manau, bus tikrai patenkinti būsime ir tais balsais, kuriais gausime. Tai tak, kad jis šiandien jau rinkimai kaip įvyko, jokios mes reklaminės kompanijos nedarysim, tai tas koalicijos pasirašyta 5 partijų, jinai galios ar čia tik popieriukas? Ne, be abejo, kad galios, kaip ten galima, jeigu pasirašyti. Aš visą laiką, man nereikia nepasirašyti, visą laiką žodis dublas užtenka to, o pasirašyta to labiau, nežinau kaip kiti ir tam vasitys, bet... Parašas yra ir mes laikysim to. Portal lankytojai pasakys, kad aš kartuojusi, bet man labai toks geras yra palyginimas. Jūsų tikslai tipo kalnas. Tai pasakykit, jūs kokioje vietoje kalne dabar rasite? Ar jūs įvykdėt savo tikslus ir kalnas jau viršūnė esate? Ir rytoj pasakysiu. Ar rytoj pasakysiu? Šiandien dar jūs kopiat iki kalno. Jo, rytoj pasakysiu. Supratam. Tai viskas, nu kągi, linkim tada sulaukti rezultatų. Nu, a kokie jie bus džiugus ar nedžiugus, tai čia jau... Visi rezultatai bus geri. Geri bus. Sveikai tada. Sėkmės. Jo, ačiū. Iki.